Šio ryto komentaras skirtas aukštojo mokslo temai. Šią savaitę plagijatu įtariamas Kauno technologijos universiteto rektorius Petras Baršauskas paskelbė, kad traukiasi iš rektoriaus pareigų. Tuo tarpu akademinės etikos ir procedūrų kontrolierius šiuo metu tyria skundą dėl galimų plagijavimo atvejų Petro Baršausko habilitacinėme darbe. Šis atvejis menotyrininką Virginijų Kinčinaitį paskatino pažvelgti giliau į akademinį pasaulį. Kviečiu pasiklausyti jo komentaro akademinės gaujos. Visas akademinis pasaulis ūžia kaip žiemą miegui pasiruošęs, bet netikėtai sujudintas avilys. Priežastis skandalinga. Kauno technologijos universiteto rektorius Petras Baršauskas apkaltintas mokslinių darbų plagijavimu ir kitais šiurkščiais pažeidimais. Jam gresia mokslinio laipsnio atėmimas. Plagiatą išvelgė buvęs Vytauto didžiojo universiteto rektorius Algirdas Avižienis. Jis ir pateikė skundą akademinės etikos tarnybai. Ir prasidėjo. Tik apie pop kultūros blizgučių vakarėlius ir žmogėdras suokianti žiniasklaidą netikėtai ėmėsi mokslinės etikos ir akademinio citavimo temų. Universitetinis elitas per trumpą šou laidoje iš karto prilygo gėrio ir blogio kovai gerame psichologinėme veiksmo trileryje. Tačiau man svarbi ne ši istorija, o jau daug metų persekiojanti mintis apie akademinės gaujas. Būtent taip savo tekstą pavadino Kalifornijos universiteto profesorius Tomas Čefas. Mano brolis šį tekstą išvertė, o Šiaurės Atėnai spausdino dar 2000 metais. Kai tik susiduriu su labai savitais ir tamsiais akademinio pasaulio veikimo principais, o tai atsitinka vis dažniau, nuolazo sociologo Piero Burdie knyga Homo Academicus, kurioje jis aprašo akademinį pasaulį ne kaip laboratorijų ir mokslinių traktatų saugyklą, bet kaip amžina universitetiniai bendruomeniai priklausančių žmonių tarpusavio kova dėl valdžios šioje bendruomenėje. Kiekvienas tokios bendruomenės narys rengiasi, kalba, elgesi, renkasi mokslo objektą, atsižvelgdamas į savo užimamą vietą šiame akademinės galios lauke. Kaip formuluojama tema, kiek joje citatų, kur publikuotas tekstas, kas jį recenzuoja, priklauso nuo tos pačios mokslininko padėties universitetinės bendruomenės galių žaidime. Kita vertus, mokslinės tiesos iliuzija, kurianti retorika, universitetinė bendruomenė apsaugo nuo politikų, verslo ar plačiosios visuomenės kritikos. Citatų gausa garantuoja mokslo autoritetą. Todėl taip aršiai Petras Baršauskas, profesorius Algirdas Avižienis, etikos komisija, žurnalistai, įvairūs mėgėjai tyrėjai skaičiuoja, lygina, tikrina įtartino traktato citatas. Galiu jūs dėl citatų nuraminti. Visas akademinis mokslinis pasaulis yra citatomis ir plagijavimu save regeneruojanti uždara biurokratinė, ritualinė, hierarchinė sistema. Todėl grįžkime prie jo minėto Tomo Čefo. Kaip jis aiškina šio akademinio pasaulio funkcionavimą? Pirmiausia, nors mokslinė karjera yra neįmanoma be sunkaus darbo, vis dėlto ji neįmanoma ir be priklausomybės savo gaujai. Nuo iškaus, viešo ir daugkartinio lojalumo demonstravimo savo gaujos lyderiams. Kad gautų finansavimą, stažuotę, etatą ar laipsnį, mokslininkui būtinas patikimas ryšys su pasirengusiais jį asmeniškai palaikyti ir ginti gaujos nariais. Taip narystė gaujoje arba klane mokslininkui suteikia galimybę išvengti darbo įvertinimo pagal realius mokslinių pasiekimų nuopelnus. Abejonės dėl kolegų moksliškumo šiuo atveju išsklaido stipraus ryšio su savo klanu jausmas. Ar ne todėl taip juokingai dabar atrodo viešumoje atsidūrusi ir klano parama bent laikinai praradusi mokslinė Baršausko brošiūra? Tiksliau plagiato kratinys. Dabar sprendžiama lemtinga dilema, ar bus šis traktatas sugražintas ištikimo klano prieglobstį, ar pasimes viešumoje. Žinant, koks gali būti stiprus atsidavimas viešai neskelbiamams mokslinio klano elgesio taisyklėms, galime sulaukti mokslinės reputacijos apgynimo. Juk šis skandalas apnuogina ne konkretaus mokslininko veikimo principus, bet visos universitetinės sistemos funkcionavimo mechanizmą, kur priklausomybė savo klanui jau savaime tampa pasididžiavimo dalyku, realiems mokslinės veiklos rezultatams nueinant į antrą vietą. Iš arti mačiau, kaip dėl šių priežasčių savo rankomis susinaikino Šiaulių universitetas, tiksliau klaustrofobišką išlaukimo poziciją pasirinkęs administracinis jo klanas. Klaninis emocinio bendrumo jausmas brangus vienas kito lojalumo įsitikinimu, nesvarbu, kokie yra tavo kolegos moksliniai interesai ar jo mąstymo lygis. Todėl ir universitetinių reformų karuose dažniau laimi akademinių gaujų, o ne visuomenės švietimo interesai. Yra ir kitas tampraus akademinių klanų ryšio šaltinis. Tai izoliacija, kurią profesūra įstumė specifinių žinių siekis.
Ši izolacija paaiškina negatyvų daugelio gaujų ir klanų tapatumo pobūdį. Fizikai nemėgsta chemikų, humanitarai puikuojasi, kad nėra tokie bejausmiai kaip gamtininkai, socialinių mokslo atstovai rodinėja, kad nėra tokie minkštakūniai kaip humanitarai ir taip toliau. Jeigu priklausomybė grupiai yra pagrindinis gaujos narių emocinio pasitenkinimo šaltinis, suprantama ir jos narių negatyvaus tapatumo priežastis. Fakultetų tarpusavio karai, tikslių ir humanitarinių mokslo atstovų konfliktai ir jų kova dėl įtakos politikų primestose reformų dalybose. Todėl taip svarbu yra ignoruoti ir atakuoti svetimus klanus. Tokioje prieštaroje, pabrėžiant savo priklausomybę gaujai arba klanui, pagrindinis vaidmuo tenka moksliniam žargonui. Aistringa ištikimybė jam gali pagreitinti ir pripažinimą gaujos viduje, ir savo galių išplėtimą, ir galimybę kontroliuoti kitus. Todėl taip svarbu, kuo greičiau įsisavinti mokslinio žargono citavimo, kartojimo, dauginimo technikas. Juk citavimas yra ryškiausias ištikimybės savo klanui simbolis. Kągi vis dėlto išryškina šis profesorių skandalas? Tai, kad universitetas yra tik tos pačios mūsų visuomenės dalis. Ir jos sienos ir moksliškumo žargonas, ištikimybė savo klanui ir akademinė galia iš karto žlunga viešoje tokio skandalo retorikoje, kuri yra labai panaši į politikų melą, verslininkų sukčiavimą ar neišgydomą naivų eilinių piliečių gopšumą. Piero Burdjo manimu, intelektualai nuo liaudės skiriasi tik tuo, kad pretenduoja mokslinį neutralumą. O šią pretenziją gali reikšti dėl turimos simbolinės galios, dėl visuotinai pripažintos jų teisės į objektyvę tiesą. Tačiau tokie skandalai visų pirma žlugdo objektyvios tiesos iliuziją visuomenės akise ir, žinoma, atima iš profesorių simbolinės jų galės. Bet tai tik į naudą, jau pačiam mokslui.